Energijos naujos užliejo kaip saulė, šviesa skubėjo ir keičia pasaulį. Vibracijos kyla į neregėtus dar aukščius, žmogui, kam lemta bus skristi it paukščiui. Pro debesis ryškiai šviesa prasiveržia, jau griūna kas sena ir grandinės, kur veržia. Mūsų sielos gelmes paliečia, atskleidžia, prigimti savo pamatyti jau leidžia. Atsiveria erdvės, kur laisvė plazdena, prasikala sąmoniai supratimas gilus, keliasi sielos iš miego, savo misiją mena, suvokia ryšį, apjungianti mus visus. Atmintis po truputį sugrįžta, jau savo dieviškumą žmogus pripažįsta, ir prigimti prisimena jau tikrą pažįsta, su dvasinė išmintimi gyventi sąmoningai pasiryžta. Dieviškom dalelėm savo kelią pradėjom, kaip atspindžiai begalybės visatos žvaigždžių ir kūrėjo. Laisva valia čia nusileidom, atėjom, sužaist šį žaidimą mes pasiryžę turėjom. Begalybė asmenų ta kūrinyje gausi, joje savo vaidmenį turim ir vaidinam užsimiršę visi. Užmiršom dėja, kas buvom ir esam iš tikro, nors gyvenimo vingiai mums priminimą paliko. Karuselė jų kiekvieną pagavo, įsuko mus suoliai, ką su ašarom, ką su dainom, iššūkiai ir džiaugsmai, vargai ir pavojai, šviesos ir tamsios gyvenimo spalvos, visiems pakaitom. Dievišką planą primintai turėjo, mūsų amžinų šventų virsmų būti galėjo, kad palikę už nugaros, kas tamsu, kas vienybę mus skaldo, taptumėm kūrėjais epochos naujos, kur meilė, tiesa ir tik sąžinė valdo. Kaip saulės ar mėnulio atspindžiai vandenyje, kaip gamtos dalis dieviškumą atspindėti turėtume savo širdyje. Diena ir naktis, šviesa ir tamsa yra šioje gelmėje, bet tikrąją prigimtį pažinę, laimingi būsime Dievo dvasioje.